first of all, for sure, we had in our mind first game in Veziš in Kėdainiai when we lost very badly. Turėjome mintise pirmąsias rungtynės, kurias pralaimėjome labai dideliu skirtumu. Today we show totally different faces. We play much more aggressive in defense with good intensity. Šiandien parodėme visai kitą veidą, gynyboje žaidėme daug agresyviau. Only thing what I didn't satisfied some moments we didn't recognize well our mismatches, we didn't share the ball on right time and the same things like before, their offensive rebound and our turnovers. Nepatiko tik tai, kad nepavyko išnaudoti pranašumų situacijų, kamuolys nenukeliavo ten, kur reikėjo, taip pat nepatiko, kad varžovai atkovojo per daug kamuolių puolime. Prašiams. Is it extra sweet to win by 24 points when you lost by 23? Of course, we didn't chase the difference, but like I said, we remember that game, and for sure we will not forget this season. And it wasn't like that we chased difference; we just played until the last offense, last defense. Klausimas buvo, ar dvigubai malonu laimėti vienu tašku daugiau nei pralaimėti, ten ir visai, kad skirtumą nesiveikia. Ir šias rungtynės, žinoma, atsiminti visą sezoną, bet labai smagu, kad žaidė iki pat rungtynių pabaigos. And this huge turnaround and huge contrast between the two halves, how were you able to achieve the mental mindset of the players in the second half? It wasn't. We in second quarter, they score 12 points, but mostly after our miss, when we miss our defensive rebounds. So I just told players that we must start running and okay, I think that we are better team and we show that in second half. And I want to just say thanks to our fans and I hope that they will continue coming here in bigger numbers. Klausimas buvo apie tai, kaip komanda pasikeitė antroje pusėje. Treneris sako, kad antrajame kėlinyje varžovai pelnė tik 12 taškų ir dauguma jų buvo po puolime atkovotų kamuolių. Sako, kad vėliau žaidėjai to sutvarkė, pradėjo greičiau bėgti į puolimą. Taip pat treneris padėkojo sirgaliam ir tikisi, kad jie rungtynės rinksis dar gausiau. Na, porą kėlinių atsilaikėm garbingai, o antroje pusėje jau Panevėžio krepšininkai vyriškai mums parodė, reiškia. Mūsų jaunimui kaip statyti vyriškas užtvaras, kaip vyriškai užsiimti poziciją po krepšiu, kaip vyriškai ginti kamuolį. Daug pamokų ir tiesiog buvo visose vietose mums per stiprus fiziškai visose vietose. Išmušė mūsų puolimą visiškai su aktyvia stipria gynyba ir nesugynėm trečią kėlinį, atsiplėšė ir po to jau buvo tik tai formalumai.